Būtent dėl tos priežasties, aš manau, tikriausiai jaunimą ir šiek tiek suklaidina tas sporto požiūris į apskritai tą patį judėjimą, ne? Nes jie nori rezultatų, bet jie mato, kad sportas tai yra kūno išvaizdos keitimas. Jis nusifotikinęs prie to Ferrario, Dubajoj, ten su gražiausiais rūbais. Aš suprantu, kad galbūt jis nuėjo į tą parduotuvę šalia stovinčią, pasiėmė rūbus užsidėjo. Bet tau per teliką jį taip dažnai rodo, kad tau jisai tampa tiesiog, nu, kaip ir norma, ne? What the fuck, aš dabar pamatyčiau čia lavoną, nu man, aš negalėčiau, žinai, žiūrėti, negalėčiau. O per teliką, hebra, ai, čipsis kapoja, valgo, žiūri lavonas. Tai čia kur logika? Aš, ta prasme, man, kokį žmonės gali jaust malonumą žiūrėti į negyvus žmonės, į ten kraują. Nu ką, kas sveiki žiūrovai, sveiki klausytojai visi. Ką nežinau, ten live transliacija, tai irgi jums irgi sėkmės klausant. Ką, labas, Aurimai, iš tikrųjų. Labas, Žygi, labai smagu, senai kalbėjom, senai tarėmės, bet vis kažkaip nedavažiuodavo į Kauną. Tai... Jo, iš tikrųjų, papasakosiu tokį įdomią istoriją, aš atsimenu kažkaip jūs su savo tų profilių Instagram, kažkaip pofollowinai. Aš taip, žinai, mano veikla tik jis buvo prasidėjęs, galvoju, okei. Kažkas gero. Jo, aš kažkaip pamačiau, kad jaunuolis pradėjo daryti podcastus, pradėjo kažką kurt. Žiūriu, visai įdomu, žinai. Įdomios temos, įdomus reikalai. Pats buvęs sportininkas, tai prie širdies kažkaip ir mūsų projektui. Tai pafollowinu, na, aišku, su tą intenciją, kad čia kažkada sėdėsiu. Jo, ir iš tikrųjų įdomu, žinai, kažkaip mes susirašėm, atsimenu, tada palinkėjau gerų naujų metų, kalėdų iš tikrųjų. Ir tada. Ir dabar, žinai, tik iš tokios intencijos tam tikros. Kovoju, atvažiuoju podcast'ą daryti, galvoju, gal būsiu neužimtas, tai padarys. Iš tikrųjų, ką dėkui, kad atvarėjai, kad skiri šito laiko, nes kiekvienas mano pašnekovas vis man kažką suteikia, pašnekovas aš irgi kažką galiu suteikti, manau, kad tikrai bus labai, labai, labai naudinga. Labai, labai malonu ir tikriausiai visų žiūrovų vardu, taip pat ir pats nuo savęs noriu tau padėkoti, kad darai šitus dalykus. Kvieti tokius žmonės kaip aš, kaip kiti, kurie gali daug papasakoti ir daug suteikti visiems jums, hebra, tai nepagailėkit, laiką užmeskit, Žygiui reikia supporto, užaugins kanalą, tai pamatysiu dar šiek kokių žmonių sėdės. Jo, tai ką visada, kai pradedu šiek tiek savo pokalbį, tą podcastą su pašnekovo, tai visada noriu sužinoti apie savo pašnekovo, tai šiek tiek papasako, kuom kvepuoji šiai dienai, kuom užsiemi ir kas tu esi. Šiai dienai, pradėkim gal nuo pradžių, nuo ko aš apskritai pradėjau. Visas savo kūrybinės tokias veiklas, nes aš manau ir ta mano sporto veikla, jinai neatsiejama nuo pačios kūrybos, ar ne, tai viskas prasidėjo nuo breiko, nuo šokio, jo, tai buvo tokia saviraiška, savęs atradimų metas, kada aš supratau, kad man yra svarbiausia gyvenimo kūno judesys, ar ne, mes esam visi sukurti tam, tik daugelis tai pamiršta. Tai pradėjau šokt breiką, tada atsirado mano gyvenime akrobatika, viską žodžiu. O grinai akrobatika, tai jinai grina akrobatika, tai prasme bus tikėjai? Trikingas, jo, toks street akro plus trikingas, mes patys tada nelabai žinojom, ką mes tenais darėm, bet mums buvo svarbu išmokti salto, tai breikas ėjo į antrą pusę, tada prasidėjo salto ir man buvo kažkas tokio padaryti. Būtent tas persivertimo ore, tai man pavyko, aš tai valdžiau ir puikiai sekėsi. Ir tada, aišku, atėjo fitnesas į mano gyvenimą, nes salto pasidarė galbūt šiek tiek per pavojinga. Traumų atžvilgių buvo tikrai ir kojas, kilas, visko, ko tik nebuvo. Ant galvos nesėkmingų nusileidimų, tai nori, nenori, tai pristabdo, bet tai pristabdo tikriausiai tikrai neturėtų sustabdyti apskritai gyvenime kažką daryti, ne, kaip ir pačiam, kaip žinau, buvo trauma, bet nesustoji dvi toliau, tai būtent to pasakoje, žinai, ir pradėjau užsiminėti fitnesu, nes tai galbūt daugiau buvo susijęs su sveikatingumu. Tai fitneso pradžia, prisitraukimai kėmė ant skirsinių ir tada pradėjau stebėti kažkaip visus tos blogerius, kaip tik čia buvo toksai hype'as pas mus, kad visi filmuojasi, visi rodo kažką, vienas kitas naujas ir galbūt, kas mane pastuvėjo, taipogi pradėti savo šių dienų veiklą, tą patį blogingą, supratau, kad galiu padaryti galbūt geriau. Tas motyvuoja, žinai, matant, kad
aš irgi tai galiu daryti, kodėl man to nepadarius. Tai jeigu Hebra, jūs galvojat, kad kažką gali daryti, jūs pabandykit, tikrai jūs nežinot, prie ko prives jūs ta veikla ir kas iš to gali gautis. Galbūt jūs gerai mezgat kojines, bet pradėjęs mėgst, vėliau ateisit iki to, kad jūs mėgsit kelnes arba mėgstinius. Nu, tai prasme, tu niekada nežinai, kur tave nuves. Tai va taip ir gavosi tas atsidavęs sportui projektas pas mane, kad aš tiesiog nežinodamas, ką čia darysiu dabar, tiesiog paėmiau ir dariau kažką. Taip. Tai viskas gavosi taip, kad tapau, galima sakyti, tokiu blogeriu, pradėjau filmuoti savo gyvenimo būdą, pradėjau filmuoti įvairius mokomosius, galbūt video, mityba, lifestyle, sportas ir visa kita. Ir po truputėlį įgavau skilą filmuoti. Pradėjau aiškinti telefoną, kaip ir jums visiems rekomenduoju. Jeigu norit kažką pradėti filmuoti, drąsiai griebkit savo telefonus ir filmuokit, nes juose kameros yra tikrai geros ir su jom galima žiauriai daug padaryti. Tai čia vienareikšmiškai. Jeigu svarstot, kad oi, kažkada nusipirksiu kamerą ir pradėsiu filmuoti, tai pas tave kišenė yra kamera, tai jau šiandien dabar galėtum pradėti, žinai. Tai pradėjau nuo to, po truputėlį upgrade'inausi, pirkau vieną, kitą kamerą. Ir gausiu taip, kad pradėjo man įvairių žmonių siūlyti reklamos, kontento kūrimo. Nu, tai prasme, jiems reikėjo, kad aš jiems sukurčiau kažką reklamą. Tai vieniems, kitiems, tretiems ir dabar šiai dienai grįžtant prie tavo klausimo, ką aš veikiu, tai labai daug filmuoju. Filmuoju kitiems daug turinio, filmuoju įvairioms įmonėms reklamas, dirbu su keletos įmonių marketingų, kurių joms turinio. Tai šiai dienai sportas truputėlį iš šono paės. Mano gyvenime sportuoju savo malonumai, bet kontento kūrimas, būtent tas filmavimas šių dienų mano aistra. Įdomu, iš tikrųjų dar grįžtant prie to, kad tu sakei, kad pradėjai, kad norėjai, kad tavo kūnas realiai, žinai, judėtų kažkaip, kažkokius triukus galėtum padaryti, žinai. Tai aš va šiai dienai, žinai, suprantus jau, aš irgi galvoju, va ten noriu raumenų, ypač dabar kaip jaunimas, nori raumenų prisikačiuoti, eina belem kaip sportuoja, ten tik tais greit abonimentą kažkokį susiveikia ir taip toliau. Bet užmiršta tokią dalyką, kaip, pavyzdžiui, tą patį stretchingą, tenais, nežinau, kažkokie pratimai, grinai, judesi tam tikram ir paskui ateina ir šiandien einu Kaune. Tokie eina robotukai, žinai, taip. Ir tada galvoji, kad nu blemba, ką mes darom ir aš tai suprantu, kad pirma tai nėra žinių, antra yra labai stiprus, nu, vyrai mes testosteronas, žinai, kuris nori vyriškumo ir jinai jėga, taip toliau, aš ten didesnis, galingesnis ir taip toliau, bet mes užmirštam tą tokią, kad yra ir kita pusė. Tai va, ir va šiai dienai, va aš, žinai, praėjęs jau daug metų sportą, suprantu tai ir, pavyzdžiui, ką dabar mokinuosi, žinai, kovos, nu, žinai, kūną visai plavinu, ten jogą, kad, žinai, stretchingas geras būtų, ten šokį šiek tiek, kad ne tai, anki. Būtent dėl tos priežasties, aš manau, tikriausiai jaunimą ir šiek tiek suklaidina tas sporto požiūris į apskritai į tą patį judėjimą, ne? Nes jie nori rezultatų, bet jie mato, kad sportas tai yra kūno išvaizdos keitimas. Kad žinai, tie tokie robotukai būtų. Jo, matai, kad man čia problema yra apie tos robotukus, kurios tu kalbi, tai jie turi vizualą. Ta prasme, tu gatvėje eini, tu matai tą robotuką, prisikačialinusi su dideliais raumenim ir tau jo nereikia klausti, ar tu moki salto, ar tu moki įlipti medį, ar tu gali peršokti per tvorą. Tu tiesiog matai, kad jisai turi raumenis, žinai, tai yra vizualiai matomas dalykas. O tai, kad tu gerai valdai savo kūną, tu gatvėje eidamas, nu, nelaipiai, žinai, medžiais, nelaipiai sienam. Tai ar tai bus riebalų deginimas, ar tai bus raumenų augimas. Kitų atšakų sporto nelabai kas mato, nelabai kas supranta, žinai. Tai aš manau, čia yra tame problema, kad tos edukacijos šiek tiek trūkumas, nes tu nori, nenori, kada mes gimstam, mes nemokam vaikščiot, mes iš pradžių pradedam šliaužiot, po truputėlį atsistot, tai vat lygiai taip pat mes ir sportė, žinai, tik pradėjo sportuot, mes realiai tik tai šliaužiot turėtume, žinai, toj salėj ir po truputėlį step by savo kažkokių, žinai, didesnių pasiekimų link, bet mes visi matom tuos, kurie sportuoja 10-15 metų taip. Ir mes norim per metus laiko būtent tokių rezultatų, kokius turi jie, žinai, tai ir kas yra blogiausia, kad yra tikrai tokių trenerių, kurie tai ir siūlo, ateik pas mane, aš tau parašysiu mintybos planą, mes sudėliosim tavo sporto programą ir tu ten po metų laiko atrodysi kaip aš, žinai, vos ne, žmogus jo teikit, nes
Žmonės dažniausiai į trenerį žiūri kaip į daktarą. Tu atėjęs pas daktarą, tu jam nesakai, ja, o tu čia man gerai parašėjai ar ne, žinai? Davai gal patikrink dar kartą, ar tu tikrai viską gerai padarėjai. Aišku, galbūt taip reikėtų daryti, aš nežinau. Bet būtent su treneriais tikrai vienareikšmiškai yra labai svarbu eiti pas specialistą, eiti pas žmogų, kuris žino, ką daro, nes kitų atveju tu ten šliaužysi labai ilgai ir niekaip nežengsti to pirmojo žingsnio. Ir būtent tas visas sporto kultas, jisai šiek tiek yra galbūt išsikreipęs, bet aš manau, šiai dienai jau jisai po truputėlį sugrįžinėja į tas tinkamas vėžes, nes kada tu matai tuos rezultatus, kada vieną mėnesį raumenis, kitą mėnesį žandai jau, žinai, atkybė. Esi matęs tikriausiai, tai, žinau, ne? Tai čia vėlgi viskas labai paprasta. Niekada sportininkai Hebra nevaikšto visus metus su sixpack'ais ir pačioj geriausiai savo pikinį formą, žinai. Bet jie prisidaro nuotraukų tuo metu per varžybų sezoną, ne? Ir tada iki kitų varžybų tas nuotraukas mėto, žinai. Kas savaitę po du postus ir sako, atvarykit pas mane sportuot, nors turbūt sėdi, žinai, išpampiusi. Tai aš nieko prieš neturiu tos sportininkus, kurie dalyvauja varžybose, nieko prieš neturiu, žinai, tuos, kas tuo domisi, viskas tvarkoja, man viskas patinka irgi, bet didžiausia jų klaida yra, manau, tame, kad ateik pas mane ir bus toks koks aš, žinai, bet nieks nepasako, kad aš tik tais ten galbūt 3 mėnesius vaikštau tenai su sixpack'u ir pačioj geriausiu savo pikinį formą. Yra tikrai tokių, kurie vaikšto galbūt ir metus, žinai, bet yra įvairių, žinai, niuansų, dėl ko taip yra. Taip, bet supranti, realiai iš to kyla man tokios asociacijos, kad dabar šiandieniniai tenais treneriai arba šiaip tam tikros sporto žvaigždės, grinai kalbant iš to, kad kultūrizmas, fitnesas, va šitas rytis, tai kad yra daromas verslas, yra pamai, pasaulyje yra daromas verslas, bet yra užmirštama žmogus. Nes supranti, yra toks dalykas, kad tie, žinai, viršeliai tenais, tenais žurnalai, tenais nuotraukos Facebook'e, Instagram'e, žmogus pamato ir patikė, nes bliavo, jeigu jisai va taip atrodo, tai aš pas jį turiu mokintis ir taip toliau. Bet kita dalis yra, kai žmogus pradeda siekia tam tikrą laiką, jam sako, kad va daryk taip ir tu pasieksi tą. Ir atina tas laikas, kad tu nepasieksi. Ir tu depresija, persivalgymai, nutukimas ir taip toliau ir taip toliau. Na tai visur, kur prasideda drastiškai kažkokie sprendimai, kalbant apie dietas, kalbant apie kažkokių tikslų savo kūno pasikeitimų siekime, visur, kur prasideda kažkokie kardinalūs pokyčiai, ne, tavo, nu, tu tarkim dabar šiai dienai valgai į savaitę po 3 kebabą, žinai, užgeri Coca-Cola, nueini pas tokį trenerį, kuris tau sudaro mitybos planą, kur tu turi kiekvieną dieną valgyti virtą vištieną su ryžiais ir agurkais, ne, tai tu gyvenime niekada gal ir pasieksit tam trumpalaikiam, žinai, etape kažkokių rezultatų, bet ar tai taps tavo gyvenimo, žinai, kaip įpročių, nes tu kiekvieną blogą įprotį turi keisti gerų įpročių. Tai ar tai bus, manau, kad tikrai ne, nes mūsų mityba turi būti pilna vertė, žinai, mes turim valgyti viską, ką mums reikia, tai yra ir riebalai, ir gerieji, avokadai, riešutai, kažkoks kokosų, žinai, sviestas. Tikrai yra ir pas mane tokių klientų, kurie man yra pasakoję apie mitybos planus, kurios yra jiems sudėlioja treneriai iš seniau. Sakau, o moteriai, tarkim, sakau, iš riebalų kažką esi, va, nu, valgydėjau į kažką. Sakau, ne, man riebalų negalima būdavo. Riebalai atsakingi apskritai už hormonų sistemą, kas yra vienas iš svarbiausių dalykų, žinai, žmogui. Tai į tokius dalykus tikrai reikėtų atsižvelgti, nes, kaip ir minėjau, dažniausiai žmonės treneriu tiki taip pat kaip daktaru, žinai. Ir jeigu treneris pasakė, kad tu turi valgyti ryžius su vištiena, žinai, kiekvieną dieną po 6 kartus, jisai taip ir darys. Galbūt savaitė, 2-3, galbūt ten atsikratys to vandens, riebalo kažkokio, žinai, nuo organizmo, bet ar jisai galės taip valgyti metus, 2, 3, 5, 10, kad jisai liktų long term, sveikas, kad jis liktų energingas, kad jis gerai jaustųsi, gražiai atrodytų. Nu, manau, kad ne. Tai čia vat ir būtų, žinai, toksai vienas iš esminių dalykų, kur žmonės suklaidino. O kalbant apie tos pačius viršelius, ar ne, tai
tikrai, tikrai labai daug postprodukcijos ten yra, žinai. Ką daro šių dienų Photoshop'as, ką daro šių dienų visi retušai, tai yra visiškai kosminis dalykas. Aš savo akim esu matęs pas vieną fotografą, nesvarbu kokį, jisai man sako, žiūrėk, dabar yra trys tos pačios nuotraukos variantai. Yra tik padaryta nuotrauka iš profesionalaus fotiko, gero, su gera šviesa, su viskuo. Tada yra antras color correction, ta prasme, tik tai spalvas pareguliavęs, tą, ką mes darom dažniausiai per Instagram filtrus tas ir panašiai. Taip. Ir tada trečias variantas yra, aš sako, pats nedraug šito dalyko, aš siunčiu kitam žmogui, kuris retušuoja nuotraukus, nes daugelis maišo retušą ir nuotraukų spalvų korekciją, žinai. Retušas yra tai, ką matom mes grinai ant žurnalo viršelio, nes retušuot nuotrauką kainuoja vieną apie 5 eurų. Tai jeigu tu turi albumą kažkokį nuotraukų, tai gali pasiskaičiuoti, kiek tau kainuotų tas nuotraukų retušuotų albumą. Tai sako, žiūrėk, ir dabar trečia nuotrauka yra retušuota. Tai toj nuotraukoje mergina atrodė galbūt 5 kilogramais tikrai lėknesnė. Ir tai nebuvo nuotrauka su visu kūnu, tai buvo tiesiog veidas, rankos matėsi, žinai, tai taip, suspausta, žinai, viskas. Tai tiesiog netikėkit to, ką matot visuose Instagramuose, visuose žurnaluose. Ir aš jums garantuoju, kad jums bus daug, daug lengviau gyventi, nes aš šiai dienai irgi sakau, pats irgi scrollinį matai ir tu supranti, kad jisai nusifotikinęs prie to Ferrario Dubajui, ten su gražiausiais rūbais. Aš suprantu, kad galbūt jis nuėjo į tą parduotuvę šalia stovinčią, pasiėmė rūbus užsidėjo, atsistojo prie ne savo Ferrario, nusifotkino, įmetė nuotrauką, atgal nunešė į parduotuvę su čekiais tos rūbus, padėjo atgal ir išvažiavo atgal į Lietuvą, žinai, valgyti kotletų pas mačiutį. Bet Facebook'e turi gražią nuotrauką. Bet ką mes apie tokį žmogų galvojame? Jo socialinis statusas, žinai, aukštesnė. Tai va čia viskas va tai va, susimaišę, susipynę šiomis dienomis ir aš manau, yra tikrai ne vienas toks žmogus, kurio gyvenimas jam socialinė erdvė yra galbūt net svarbesnis negu tikras jo, real gyvenimas. Ja, tai čia tai faktas, kad socialinė medija užima tą viršų, dabar pažiūrėkime, kiek mes per dieną palaikome telefoną bent rankose. Wow, turime mes... Ten ta pati knyga, tenais kažkoks ten piešimas, kūrimas, ten, nu, nesvarbu, kitokia veikla nei telefonas, nu, nieko nebėra žmogiškų dalykų, mes pasiėmėm į... Taip, aš nieko tokio, aš pats gyvenu socialiniai medijai, čia yra viskas... Neišjunkit video ir nepadėkit telefoną šoną, gerai? Bet visa esmė, kad socialinė medija atakuoja taip stipriai ir iš to kyla labai didelių problemų, kaip aš išsakau, ta pati depresija. Mergaitė kokia Kardashian parodo tam tikrą madą, žinai, arba ir mergaitės visas lekia pirkti tenais į parduotuvę. Gink dieve, nėra šito daikto, tai apsiverks, depresija, dar tenais, nu, kokie dalykai. Taip, taip, o kad ta Kardashian, žinai, kad ta daiktą įsimėtė pas savo Instagramą, gavo pinigus ir numetė jį į stalčių 100 metų, tai nieks net nesusimasta, žinai. Manipuliacija, žmonių manipuliacija. Ką nori, tą daro realiai šių dienų, žinai, medija, tas, kas moka valdyti. Vienas geras yra pasakymas, iš tikrųjų, dėl medijos tos pačios, žinai, Instagramo scrollinimo, apskritai šių dienų to informacinio savo lauko kūrimo prieš daug metų, nu, nelabai daug metų, žmonės anksčiau galvojo, kad rūkimas yra nežalingas, nekenkia. Jie tiesiog rūkydavo ir galvodavo, kad tai visiškai nekenkia. Ką mes šiandien darom? Mes scrollinam ir galvojam, kad tai nekenkia. Bet galbūt po 50 metų mums įrodys, kad lema, vis dėlto reikėtų tai, žinai, ribot arba apskritai, žinai, atsisakyti. Ne, nu taip, iš tikrųjų, jeigu tai pasidomėjęs, aš pats prie marketingo sėdžiu ir aš suprantu, kiek mes esam tokie tam tikri zombiai, kuriuos mūsų valdo tie iš viršaus, žinai, ten kas Facebookas sukuria Instagramą ir jie yra tiek mokslinių tyrimų padarę, kaip užkoduoti tenais, nu, ten kosmos, pavyzdžiui, tas refreshinimo mygtukas, taigi jisai mūsų tam tikrai pasąmonė nusėda ir mes įkeliam kažkokį postą ir mes refreshinam, arba laikinam mano nuotrauką, arba komentavo, arba tas pats. Sėdėkim kambarį ir tenais kažkur kampe messengerio kažkoks dzingaliukas tenais suskambės. Iškart kaip prioritetas, aš kaip zombis, man reikia paimti. Ir
kurie yra šiek tiek samoningesni, jie supranta, kad mes esam tos socialinės medijos vergai, o mumis tiesiog, va taip, kaip tam tikras marionetės, jeigu atvirai, taip pat išvažiuoju. Jo, ten, žiūrėk, tarkim, dėl to paties Facebook'o tų notification, ar ne, tai ten tik 3 žingsnių etapas yra. Taip. Žinai, tu šitas visus niuansus, ne? Kad tau pirma parodo, kad kažkas įvyko, tada tu pasižiūri, kad tau Antanas parašė, bet tau nerodo, ką parašė, nors iš esmės galėtų tau iškart visą žinutę parodžiu, ne, bet tu turi, ne, dar atidaryt ir tada įtraukia tave pusvalandžių, žinai, vėl atgal, o, žiūrėk, dar tas parašė, dar tas vyko, žinai, ir vėl tu praskrolini, blem, ką aš čia darau, žinai, vėl, tipo, vėl dirbu, žinai, ir iki kitos žinutės, kol vėl tau parašys, tai tikrai šitas dalykas jau čia pats nekartą esu irgi prigavęs, žinai, kur, tipo, blem, taigi dirbu, žinai. Nu, čia vienareiškiai. Jo, dėl to produktyvumo, ypač socialinės medijos labai numuša produktyvumo žmogaus ir koncentracija tam tikro išbuvimo prie tam tikros užduoties. Ir mūsų smegenys po tam tikro laiko, pavyzdžiui, jeigu mes, tarkim, 100% galim šiandien dienai susikoncentruoti, atsiranda, pavyzdžiui, atsiranda tos dalykas kaip social media, atsiranda tie visi messengeriai ir taip toliau, jie vis po truputį į mūsų gyvenimą įeina, ir paskui tu gali, nu tarkim, tu vis atitrukinėjai, žinai, su ten kokiu messengeriu ar tenai su refreshinimais, ir, pavyzdžiui, po kiek laiko tu gali išimti tuos dalykus, pavyzdžiui, iš vis iš namų, tenais, kad tau niekas neskambėtų, yra net moksliniai tyrimai padaryti, tavo jau koncentracijos laikas nebėra toks, nes tavo pasąmonė jau žino, kad maždaug po tiek laiko turi suskambėti. Nuo šalia tavęs net nėra tavo telefono, tenais kažkokių tam tikrų dirgiklių. Tai įsivaizduojant, kaip pasąmonė ir kaip yra žaidimas. Aš norėčiau padaryti iš tikrųjų apklausą, žinai, ir apklausti labai daug žmonių, vieną klausimą, ką padarai pirmą atsikėlus. Ja. Pirmas dalykas atsikėlus. Tiesiog prašykit komentaruose, ką padaro tik atsikėlę iš ryto. Tai manau tikrai labai didelis procentas bus, žinai, op, telefonas, nu kas naujo, žinai, kas naujo. Nors to, tai, kad tu pasiėmė tą telefoną ir pradėjai scrollint, pakeis tavo rytą kažkom, tai žinai, nu visiškai nekom, koks tau skirtumas, žinai, ar ten jėdzytė buvo nuvažiavusi į Paryžių prie Eifelio, ar nebuvo, žinai, tu turi rūpintis to, kas tavęs šiandien laukia, žinai, ir nuo tų dalykų kažkaip pradėti dieną reikėtų, iš esmės, nuo vandens stiklinės galbūt, žinai, tai taip jau yra čia. Taip, nieko nepakeisti. Iš tikrųjų, žinai, aš jau netoli su 50 podcastų padaręs. Buvau netoli 50 metų. Netoli 50 podcastų esu padaręs ir šiaip, žinai, ir stebiu social media, tam tikrus sėkmingus žmonės, šiaip, ir šiaip labai daug biografijų skaitau. Tai esmė yra tokia, kad aš pastebėjau, nu šiaip aš labai mėgstu domėtis, nu kokie yra dienotvarkė, kaip jie pradeda rytą, kokie ritualai. Ir, pavyzdžiui, nu, labai mažas procentas, kad ten pasakytų, kad oi, ryte aš atsikeliu ir patikrinu iškart savo ten žinutės. Visada būna tam tikri, pavyzdžiui, tau atsikelia, padėkoja kažkokia meditacija, galbūt mankštelė tenais gal, jo, ten paskui gal susirašo, ką dienos metu turi svarbiausia nuveikti. Tam tikri, ten paskui gal arbatytės, ten sesija kokia ir taip toliau. Ir tik tai po kokių 2, 3 valandų. Okei, turiu valandą atsakyti tam tikrus SMS'us ar patikrinti savo e-mailą ir tada jau einu prie kitų darbų. Bet ne taip, kad tu prabundi žadintuvas, okei, jau bam, okei, kas parašė man ir jau tu lovui guli ant šono ir visą pusvalandį scrollin iki zonos. Taip. Bet tas pusvalandis, taip, atsproksta, va, taip, va, bum, nėra pusvalandžio, bum, dar pusvalandį. Ir tai nesupranti, kur tas laikas dingsta, žinai. Ir kai sako, kad žmonės neturiu laiko, žinai, oi, kaip neturiu laiko. Ta prasme, kaip tu gali neturėti laiko, jeigu tu turi laiko paskrolinti, pažiūrėti teliką, dar kokį, žinai, iškūdais užsijėm gyvenime, tai čia vienareikšmiškai, žinai, šitie dalykai tikrai susideda, manau, vienas iš pagrindinių mano gyvenimo tokių pirmų žingsnių į tą tokį samoningumą, į galbūt pradėjimą žiūrėti pasaulį kitaip, save kažkaip kitaip vest, buvo išjungti teliką, žinai. Turite šiaip teliką? Ne, neturiu. Senai ir žiauriai neturiu teliko, žinau. Išvežiu močiutį, pastačiau, žinai, tai gal žiūri rusiškus kanalus. Tai išjungiu teliką, blem, jaučiu kažkaip nebėra to grūzo, žinai, tokio. Nebėra to negatyvo tiek dienoje, žinai, nes anksčiau būdavo tiesiog fonas, žinai. Įsijungi tu foną ir savo kažką veiki, ten, ar valgyt gaminiesi, ar ten kažką dar. O tau šone, kad ir kažkoks CSI Miami, žinai, nu, čia kaip pavyzdys, žinai, CSI, ir ką ten rodo? Žmogžudystės,
kraujas, išprievartavimai, vien tik tais negatyvas ir vien tik tai tokie baisūs dalykai, kurių tu realiai pas mus Lietuvoje tu nepamatysi. Nu, ta prasme, kiek tu čia esi matęs negyvų žmogų, nu nesi. Bet tau per teliką taip dažnai rodo, kad tau jisai tampa tiesiog, nu, kaip ir norma, ne? What the fuck, aš dabar pamatyčiau čia lavoną, nu man, aš negalėčiau, žinai, žiūrėti, negalėčiau. O per teliką, hebra, oi, čipsis kapoja, valgo, žiūri lavoną. Tai čia kur logika? Aš, ta prasme, man, kokį žmonės gali jausti malonumą žiūrėti į negyvus žmonės, į ten kraują, į dar kažkokias nesąmonės. Tai tau to nereikia. Tu, ta prasme, tu be to gali tikrai gyventi ir gali džiaugtis ir nekrauti savo smegenų, žinai, tau nereikalingas dalykas. Tai vienas iš pagrindinių aspektų tikriausiai, kuris, žinai, sakau, mane taip sukrėtė, ne tik, kad sukrėtė, o kaip tik pakėlė galbūt į viršų, tai buvo tas televizorius išjungimas. Tada atsisakymas alkoholio, atsisakymas cigarečių, tų visų priklausomybių, kurios laiko žmonės ir tu esi tiesiog priklausomas nuo kažkokio pagaliuko, kurį tu trauki. Dabar su tom elektrinėm, ten tom nesąmonė, tai ta prasme, kas ten per šūdas? Šiuo nesąmonė perki, dedi, trauki, what the fuck, ta prasme, žmogau, tu supranti, ką tu darai, žinai. Aš tai man, nu, man visiškai nesuvokim, žinai, kaip, aš tikrai pas asmeniškai rūkiau, mamai, jeigu žiūri, esu traukęs, bet šiai dienai aš tikrai nesuprantu, blema. Tu ateini laikai, jeigu tu esi protingas žmogus, tu tikrai mesi, žinai, rūkyti. Nes tai, ne, nu, tai nieko tau gerą neduoda. Ai, tu žinai, kad yra tokia knyga, yra Lietuvoje išleista, kaip mesti rūkyti. Žodžiu, jie perskaitės, jeigu sąmoningai viskas, kas yra parašyta, tu mėti rūkyti. Aš esu girdėjęs. Ta prasme, bet yra rimtai, yra tokia, ten nežinau, ten praktinė, teoretinė, kažkokia knyga. O tu skaitės tą knygą? Aš nesanau, aš nerūkau. Ai, tai aš negalėjau, bet aš tiesiog esu keletą su pašnekovu kalbėjęs, mes esam kalbėję apie tai, kad yra tokia knyga, jeigu tu sąmoningai supranti, kas tai yra, tu mėti rūkyti. Aš esu girdėjęs, mano vienas iš klientų, irgi vyresnis vyras, jam gal link 40 sportuoja pas mane. Ir jisai rūkė, ale bandėmės, vėl rūkė, vėl bandėmės. Ir ateina vieną dieną, sako, nu va, nebelkau, žinai. Sako, nu, tai čia kaip visą laiką, ne, neberūkai, tai po šią savaitę. Sako, ne, žinok, viskas, perskaičiau tą knygą, žinai, lengvas būdas, mesti rūkyti, ar kažkas tokia. Sako, viskas, ta prasme, visiškai, va, ranka numojau ir dabar sunku suvokti, žinai, kaip tiek metų prarūkiau. Tai vis dėlto, jeigu tau, žinai, kažkas, nu, protingai žodžiais paaiškina, dėl ko tau reikėtų nerūkyti, tai tu dažniausiai ir supranti, čia lygiai taip pat su vaikai, žinai, kai tėvai cigarą užgesina, žinai, nusipurto, o tu tai nerūkyk, žinai, vaikam, tai kaip jis tau nerūkys, jeigu tu ką tik prie jo rūkiai, žinai. Tai čia visiškai du skirtingi dalykai. Čia taip pat, kad kas tau, žinai, sakytų, nežinau, nevaikščiok, tu nevaikščiok, mes visi čia vaikščiosim, mums čia fainai, mes čia šokinėjam, lakstom, žinai, o tu va čia sėdi. Tai vaikas taip priima, žinai, jisai nesupranta tų, žinai, blogųjų aspektų, dėl ko jam reikėtų nerūkyti, jeigu tu savo pavyzdžių rodai. Dar vienas iš gerų dalykų edukacinių toksai vaikui, aišku, čia geriausiai būtų, kad tu pats jam to nerodai. Bet jeigu jisai pamato aplinkui kažką, žinai, nu, grįžti namo, kaimynas stovi prie laiptinės lūko, įeini namus ir vaikas tau sako, o tai ką ten jie darė, žinai, prie laiptinės su tom pagaliukais degančiais? Tu atsisėdi, bum, kokią edukacinį klipuką jam įjungi, parodai, kad tenais, jeigu rūkysi, tenais neauksi, ten susirgsi, nupjaus koją, dar, na, nu, čia iš tikrųjų, žinai, realus dalykai, nu, tai vyksta nuo rūkimo, žmonės netenka kojų. Tai jeigu tu tai parodysi, jam kažkur užsifiksuos ir tikriausiai jisai galbūt net ir neprieis prie to, žinai, bet jeigu tu tiesiog jam pasakysi, ne, negalima, o kodėl negalima, tu visai paaiškini, žinai, aš manau, čia ne tik su vaikais, čia apskritai su žmonėm, ne visi yra tokie sąmoningi, ne visi yra, galbūt, žinai, suvokiantis viską patys, dažnai reikia mums, kad kažkas kaip paaiškintų, kad ir mes dabar, ne, mes irgi ne viską žinom, bet mes ieškom, mes darom nesearčio, mes skaitom, mes žiūrim video, žinai, pastoviai, tai kiekvieną dieną, aš dėl 100%, kiekvieną dieną žiūri kažkokį informacinį turinį, ne, nu, tai lygiai taip pat yra, žinai, bet kurie sferą paimt, kad ir tą patį filmavimą ar dar kažką, tu kiekvieną dieną ieškai info, žmonės neieško info, žmonės pažiūri teliką, žinai, kokią tu ten info gauni, kad vėl kažkas papjovė kažką, nu, ta prasme,
Tai atsirenki savo informacinį lauką ir gyveni, žinai, su tikrai mažiau daug problemų. Taip, nu, dar grįžtant prie to, kad tu, nu, kaip pakalbėjai, kad tenais, nu, kokią įtaką vaikui gali padaryti jo tėvai, tarkim, jeigu jie rodo tam tikrą pavyzdį. Mm-hmm. Tai šiandien prieš mus dariau, žinai, podcastą ir sako pašnekovas, kad jau yra įrodyti tam tikri tyrimai, kad net jau kaip mama kokio aplinkoje gyvena, tenais kaip elgiasi, jau įtakoja, kaip jos gimęs ten sūnus, mhm, ar dukra, jau kokia bus, jau taip genetiškai užsikoduoja, jeigu, pavyzdžiui, daug stresovoje aplinkoje, žinai, visada nervuojas, tenais visokių nesąmonių, tai jau yra tikimybė, kad tavo vaikas bus stresovas, galbūt toks ir zlesnis. Sakau, ko tu anksčiau pradėsi, žinai, jei to geresniu keliu, tuo tu būsi sėkmingesnis ir laimingesnis, nes iš esmės, kad ir aš pats sūkiau, ne, bet aš žinau, kad tu blogai darau, žinai. Ir visi kiti, aš manau, žino, kad jie daro, blem, nelabai aš čia gerai, žinai, darau. Bet jis tiek darau, nes kad visi daro, ir žiūrėk, nu ir nieko, va, vaikštau, viskas tvarkoju, va, su hebra, linksmas, smagu, žinai. Bet aš vis tiek tai darau, tu tiesiog pripranti ir tai tampa normos ribuose. Paklaus bent vieną suaugusio žmogaus, rūkančią bent jau ten, nežinau, 10-15 metų, ar tu norėtumės? Turbūt 90% pasakys, kad blem, norėčiau, vis kiek, žinai. Bet jie tiesiog per silpni tam. Taip. Iš tikrųjų papasakosiu tų dalykus. Nu, vienas toks tam tikras dalykas, kad per savo gyvenimą susirūkęs dvi cigaretės. Realiai, nu, esu vieną kartą įsivaizduok per vieną plotą, kad sužavėt panelę, bandžiau rūkyti iš reikalo. Jo. Ir įsivaizduok, bandžiau vieną cigaretės pusę surūkiau, sakau, ne, hebra, ne man, žiūrėkit. Ai, tik žinai, lemba gera pana, čia dėl jos reikia parūkyti pusę surūkai. Ai, ne tokia ir gera. Jo, iš tos pusės. Jo, esmė tame, kad, nu, niekaip mano organizmas nepriema, nors aš kažkada bandžiau, tipo, dėl keturų atsiet, kai nebuvo tai tos daugelis, taip pat, taip, ne. O kitas dalykas, tai toks, nesimai šimtadienį apturėjau, aš šitą istoriją aš papasakosiu, nežinau, ar tą draugę peržiūrėt, bet jai tikrai bus labai gėda, nes pamatys labai daug žmonių, iš tikrųjų, aš neminėsiu vardų, nieko, bet yra esmė, kad prie manęs ateina per šimtadienį, žinai, aš galvoju, nu, nuvarysiu, va, kad aš ir nevaikštų to viso dėlės, aš turiu savo kebros, kur mes kai ką, tam tikrus dalykus darom. Ir įdomi, nuskambėjo tam. Jo, tam. Ne, aš tiesiog, aš domiuosi, pavyzdžiui, psytranso kultūrą, tarsime, grinai tenais psichodelinę kultūrą, tai tiesiog aš vaikščiu visiškai kitokius vakarėlius, kur visiškai sąmoningesni žmonės. Nu ir esmė tame, kad, nu, galvoju, okei, nuvarysiu. Reikia pažiūrės, kaip tas standartas, ne? Jo, po kiek laiko, žinai, jau gan senai nebuvo vakarėlė, nuvarau ir... O ten nieks nepasikeitė. Nu, ten nėra nieks pasikeitė, bet esmė tame, kad aš sėdžiu, žinai, ir prie manęs prieina mano tokia, nu, galima sakyti, draugė, brūkšnelis, klasiokė tiesiog. Bičiulė, mokyklai bičiulė. Jo, bičiulė, žinai, ir taip ateina, sako, žygiu, išgeriam už mus. Gau, nu ne, nu, tipo, nu, aš sakau, aš turiu tokius stiprias vertybinės ir to blokus susidės, kur man, nu, tipo, man auka, tu man gali dabar siūlyti šitoj būsenai, aš net jaučiu už milijoną neišgeržiu, nes man yra tiek stipriai suformuota visur čia įaugę, kad aš tiesiog negaliu to padaryti. Nu ir įsivaizduok, 20 minučių man siūlė ir paskui po kiek laiko sako, tu to nevertas, sako, aš tavęs negerbiu už tai, kad neišgėriu. Įsiduoji dėl supisto stikliu. Taip, aš neminėjau tau, gal nežinau, tu gal resepčio nedarėjai, bet aš 3 metus už barą dirbau, barmenu. Aš šitą esu girdėjęs, aš jau, tai. Aš 3 metus dirbau barmenu ir aš nevartuoju alkoholio. Per 3 metus esu vieną kartą išgėręs už barą. Ir dirbau tokiam bare Kauno, kauniečiai žinos tikriausiai dežavų. Taip, nu, aš net pats žinau, aš tris metus pragyvenęs. Tenais hebra tikrai normaliai tūsina. Ne tai, kad taip ateina ten, žinai, pagrušnot vinelio ir pažiūrėt, kokie faini patys savo ir kitiems, žinai, bet ateina normaliai po tūsina. O aš tuo metu jau buvau pradėjęs gan aktyviai sportuoti ir aš nei lašo negėriau. Tai aš tokių, kaip tu, tavo tą draugę, sutikęs esu ne vieną dešimtį, kur tu, ta prasme, tu net nepažįsti to žmogaus. Tu pirmą kartą jį matai gyvenime ir jis irgi iš tos perspektyvos. Tu mane gerbi ar negeri. Galvoji, tu su manim neišgersi, tu neišgersi. Tai aš visą laiką norėdavau sakyti, ai, rytoj sustinkame salį, pasportuom. Sustinkam salį, padarysim atsispaudimą, prisitraukimą, pasportuosim, padarysim gerą trefkę, žinai. O, žinai, būtų, tai ką tu man negerbi, negaliu pasportuoti su manim. Tai davai, tai tu dabar žiūrėk, padėk šitą bonką, žinai, į šoną, jeigu mane gerbi, padėk šitą bonką į šoną
ir davai varam sportuoti, žinai. Tai aš tau duodu 100%, kad kiekvienas nebeturės žodžių ir nuojus. Nes jisai per silpnas būtų padėt, žinai. Tai vat tame ir esmė, žinai. Dažniausiai vat, tai tokie tie žmonės ir būna, kurie taip šneka, žinai. Tai čia vienas iš blogiausių žmonių tipų, kurie noris pritraukti. Na tai jiems dažniausiai trūksta kompanijos, jiems dažniausiai trūksta palaikymo, jiems dažniausiai trūksta to socializingo, žinai, taip. Kartu. Ir jie nori, kad jeigu ir jie šūdą malą, ane, tai ir kad aplinkų visi kiti maltų šūdą, žinai. Tai, o vienas kažkuris, blėmų, nemalo šūdą, žinai, jisai čia negeria, kažkaip kažką čia bando primest, bando čia pavaidint, kažkoks jau labai šūstras, davai, mes turim jį kartu visi temtis paskui tą bandą, žinai, o čia, žinai, aina banda, o tu vienas aini kitą pusę, žinai, ir jie to nesuvokia, kaip tai gali būti, žinai, šiai dienai, šitą dieną, kovo trečią, aš manau, kad keičiasi pabiškai šitas dalykas. Žmonės pradeda vertinti tuos, kurie nerūko. Nu, ta prasme, jeigu tu nerūkai, tu galbūt jų akise jau netgi, žinai, esi šiek tiek aukščiau. Jeigu tu nevartoji alkoholio, jau aš bent jau pastaruoju metu, kiek esu kažkur išėjęs, galbūt irgi mano ratas šiek tiek pasikeitęs. Aš nebedirbu naktiniuose klubuose ir panašiai, bet man jau nebėra problemų su tuo. Nes jie, ai, nu, okei, negeri, žinai, negeri. Cool, žinai, respektas, mes varam ten toliau tūsint, bet aš kadangi pats esu visiškai atsipalaidavęs, galima sakyti vos nebėl kurioje kompanijoje vakarėlio metu, aš ten galiu už juos visus dvigubai, žinai, daugiau tūsint blaivas, tai man jau tokių priekaištų nebėra, žinai, bet tavo atveju, tai aš puikiai suprantu, apie ką tu šneki. Taip, bet aš iš tikrųjų, va, dar viena tokia situacija, iš tikrųjų patenku, kad plempa žmonės iš tikrųjų pradeda ir gerbti tą tavo tokį užsispyrimą, tam tikrą kažkokią, nu, nerukai, negeri tenais. Taip turiu, nu, pavyzdžiui, mane dabar šiek tiek, aišku, daug heito sulaukiu prie to pačiu ir ne, kad esu, žinai, toks vegetaras, brūkšnelis, veganas, šiame dienos priklauso iš tikrųjų. Yeah. Bet žmonės sako, plempa, wow, iš tikrųjų, tu taip tipo sugebi, wow. Ir daro įspūdį, kai kuriems sako, ai, tu nesąmonė, bet žinai, čia taip pat yra. Yra žmonės, kurie žiūri, yra žmonės, kurie žiūri, heitina. Nu, yeah. Tarsime, čia visada bus dvi grupės. Matai, kas yra, aš manau, kad visas šitas hype'as vegetarizmo, veganizmo, sporto, sveikos mitybos, sveikos gyvensenos, savijugdos, dabar jau prasidėjo savijugdos, ne? Jau sportas gal kaip tik praeidinėja, žinai, šiek tiek, bet ateina va tas savijugdas, sąmoningumas, verslumas, žinai, visi šitie dalykai, jie yra biškiai tokie hype'o pastumti, žinai, nori tu to ar nenori, šiek tiek trendina, žinai. Aš manau, tas, kas praeina užsienį, ta banga nuvilnyja, žinai, pas mus. Tai jo šiai dienai irgi, o tie, kas buvo galbūt sportininkai, tapo ten mentoriais, žinai, ir panašiai, aišku, ne visi, tai žmonės tiesiog gauna info, žinai, žmonės gauna info, kas yra vegetaras, žinai, kas yra veganas, dėl kom jisai, žinai, minta ir dėl kokių priežasčių tai daro, tai tų priežasčių yra, žinai, ar tai yra sveikatingumas, ar tai yra, žinai, kova prieš gyvūnų, žinai, žudimą kažkokį ir panašiai. Tai žmonės jau pradeda suprasti, nes anksčiau lengviausia heitint ir lengviausia stumti ant to dalyko, ko tu pat nesupranti, žinai. Taip. Tai aš visą laiką sakau, jeigu tu nesupranti, tai tu geriau savo nuomonę pasilaikyk savo, nes dažnai tu atrodysi juokingas kitų žmonių akise. Tai čia vėlgi ta pati situacija, galbūt žmonės pradeda gauti info, nes tu įsijungi dabar tą patį Facebooką, tu žiūrėk, mitybos seminaras tenais, savijugdos seminaras, čia webinaras kažkoks, kaip tenais numesti svorio, galbūt daro, nu, ta prasme, tos tikrai informacinis laukas, jisai po truputėlį pradeda, žinai, įlindinėti tų žmonių, kaip tu, ne, kaip kiti kažkokie, kurie kūrė tą turinį ir aš manau, būtent dėl tokių žmonių, tai ta situacija ir keičiasi, žinai. Bet kad išliks, kurie heitina, tai čia, nu, čia tas pats, kas nebebus niekada Lietuvoj lietaus, žinai. Taip. Nu, ta prasme, tai čia aš pasakyčiau, nebebus niekada Lietuvoj heitų. Tai aš manau, visuose šalyse lygiai tas pats. Taip. Įsijung, žinai, bet kokį portalą, nu, iki komentarus ir tu visą laiką rasi tikrai nemažą kiekį komentarų su negatyviais kažkokiais pasisakymais. Bet vėlgi viskas priklauso, kokie tie pasisakymai.
ar tu lopas, žinai, nu, komentaras tu lopas, ar jeblema, galbūt tau nereikėtų taip ir taip daryti, tu geriau padaryk taip ir anaip, man labiau patiktų, jeigu čia nais atrodytų taip ir panašiai, žinai, viskas, kada yra paremti tie žodžiai, tai tu tada su tokiu žmogum gali kažką padiskutuoti, žinai, taip. Bet jeigu tau parašo tu lopas, tai, nu, tu pas, vėl, aš, nu, blema, čia gal negražu, žinai, palyginimas, bet pasakysiu, kalbėjom dabar su bičiuliu vienu, jis įvažiavo su mašina iš aikštelės, jam ten prabangi mašina norėjo įvažiuoti, kuris išvažinėjo, jo buvo pirmumas, jisai su paprasta mašinėlė, žinai, ir jam tipo sustojo vieną prie kitos, žinai, ir ta nesitraukė, nu, šustra mašina, žinai, ir tas nesitraukė, ir atgulinį išvažiavo, žinai, jisai praleido juos, ten jiems kažkas nepatiko, jie išlipo, jisai irgi išlipo, jį pastūmė, žinai, nu, ta prasme, ką tu čia su savo ten ta, žinai, mašinėlė vargana, tu čia mūsų nepraleidi, žinai, ir panašiai. Sako, man, nu, tikrai buvo viduj užvirė, žinai, kraujas, bet, sako, aš tuo momentu nieko nepadariau. Sako, nu, jau, aš atsisėdau, tą sekundę aš jaučiausi kaip šūdas, žinai, nu, ta prasme, kad nieko tai nepadariau atgal, bet, sako, ai, nu, po to susigyvenau, žinai, nu, tipo, supratau, kad teisingai viską padariau. Sakau, žiūrėk, dabar pavyzdys, ane, tu eini gatvėj ir tu pamatai neįgalų žmogų, kuris rėkia. Nu, tiesiog, žinai, kaip būna ten tie sindromai, rėkia ten kažkas nesąmonės, kažką daro, tu ant jo pyksti ar ne? Nu, ne, nepykstu, žinai. Tai tu ant to, kuris išlipo iš tos šustros mašinos ir taip elgiasi netepačiai, pyksti dabar? Nu, blema, ne, žinai. Nu, tai tu negali tiesiog ant tokių žmonių pykti, tu gali jiems, žinai, atleisti. Tu gali juos užjaust galbūt, tu gali jiems pabandyti kažką paaiškinti, pasakyti, jeigu, nu, jis tau nekenkia iš esmės, bet kam gadinti savo nervus dėl, nu, žmonių, kurie turi kažkokių netokių pasisukimų galvoje, žinai. Tai jų galbūt nemylėjo ten tėvai, jie gal nori dėmesio, jie gal nori labai, žinai, išsišokti galbūt, ne, tai aš manau, čia toks paaiškinimas. Mane jisai nuramina, aš tada nebesuku galvos nei dėl heito, nei dėl to, kad man kažkas kažką rašo komentarus, ne komentarus, pasakė, nepasakė. Aš tiesiog jos, nu, ne tai, kad nurašau, bet prilyginu žmonėm, kurie, nu, nedai pačėlės, žinai. Taip, sutik dar su šituo, kad iš tikrųjų dabar atėjom, aišku, į tą laikotarpį, kaip sakai, sporto šiek nuėdinėja, ateina saviugda, ateina viskas, vis šitie reikalai, nesakyk, bleba. Dabar dauguma yra ant to hype'o, kur užsikaplebė. Perskaityti daugiau knygų saviugdos, tenais daryti taip, anaip, kitaip. Mada, ir ta mada tokia atėjo ir tipo, aš tada klausiu, jūs perskaitėte daug saviugdos knygų, bet to ką pasiėmėte ir pritaikėte savo gyvenimą. Mhm. Jo, čia šitas tikrai teisybė yra ir aš, bet žinai, kas yra, aš negalvoju, kad tai yra bloga mada. Okei, galbūt tai mada, galbūt daug kas eina ant tos bangos kartu su visais, bet vienu ar kitu atveju tai yra geresnė mana negu gert kiekvieną savaitę. Ne, tai žinoma. Negu ten daryti dar kažkokias nesąmonės. Dėl manęs geriau eina mada sporto, mada saviugdas, mada ten verslumo ar dar kažko, negu mada kiekvieną savaitgalį gert. Nes kažkada buvo mada kiekvieną savaitgalį gert. Bet žiūrėk, duosiu pavyzdį dabar. Labai tokia žiūrėk, ateina žmogus į seminarą, ten kažkui skaito knygą, ten taip toliau. Ir užsimano būti sėkmės mokytojų arba ten, žinai, kažkokiu lektorium. Ten, nesvarbu kas, kad ir tuo pačiu ten kažkokiu asmeniniu treneriu, kuris skelbėsi, kad čia mano tokie rezultatai, aš tokia bicuka taip greitai užauginau ir taip toliau. Bet ateini prie to, kad žmonės, jeigu tu jiems gerą įvizį sudarai, jie tavim patiki ir tada kas įvyksta. Jeigu tu nesi kompetentingas tame, tu gali sugadinti žmogaus sveikatą, žmogaus psichiką, žmogaus apamai, pasaulį, pasąmonę, nesvarbu ką. Taip, žinoma, tai vienareikšmiškai pritariu tau, kad viskas, kur tu bandai kažką mokint, daryt ir tu nesi tame įsigilinęs, tai tikrai vienareikšmiškai nėra, žinai, gerai. Bet kitų atžvilgių, kaip kitai pradėti, žinai, jeigu tu iš tikrųjų nori. Nu taip, bet žiūrėk, bet esmė yra tame, pavyzdžiui, paimkime tą patį Gary Vaynerchuk'ą, kuris, žinai, Gary Vaynerchuk, aišku, jisai sako, kad aš dabar pradėčiau kalbėti, man prireikia 15 metų, kad aš haslinčiau, žinai, tai tas pats, žinai, aš paimkime, nu, belenkokį asmeninį trenerį, žinai, dabar labai lengva galima, ne, ta prasme, aš net vienam savo, nu,
giminaičių dovanoju, žinai, ten jis nori asmeninį trenerių pradėti, aš kursiuką tenais, va, čia išsilaikysi, pradėsi nuo kažkokių žinių, bet tu gi nenaini ir nepasiskelbiu, 10 metų patirtis ir davai, ateikit pas mane. Žinai, tu pirmiausia gali, vat, pavyzdžiui, išsilaikai tam tikrą kažkokį kursą, nuini galbūt, susirandi kažkai kompetitingą trenerį, prie jo padirbi kaip asistentas, pažiūri kaip daryt, galbūt jis tau leidžia save šiek tiek integruoti, treniruotis, jisai tave prižiūri, tu renkiesi patirtį, bet tu neteini ir dabar, žinai, kursiukai, vaikai, aš esu specas, mane, nu, tas žinai, šiek tiek šokiruoja. Jo, žiūrėk, dabar buvo situacija tokia, aš taip pat praėjau tos pačius kursus, žinai, gilinusi prieš tai, ta prasme, į sportą ir panašiai. Ir gavau galimybę dirbti sporto klube treneriu. Taip. Galbūt aš savo projektų nevystyčiau, nebūtų atidavęs sportui ir panašiai, galbūt aš dar iki dabar ten, žinai, nesuraščiau geros vietos darbui ir panašiai. Tai tas tikrai davė pridedamosios vertės, žinai, mano keliui. Bet aš ėjau ir jau tikrai nedrąsiai, nes netikėjau savo žiniom, galbūt netikėjau savo kvalifikaciją ir jaučiau atsakomybę už tai, ką darau, jaučiau, kad blemba, galbūt man dar šiek tiek trūksta, kad galėčiau pradėti dirbti su žmonėm, kurie turi problemų su nugara, su keliais ir man jas reikės tvarkyti, bet aš neturiu tinkamų žinių tam, bet aš tiesiog... Nu, gal fuck it, žinai, nu, ta prasme, noriu, tai yra mano svajonė, žinai, aš noriu tai daryti ir davai tu pavarau, žinai. Ir mano pagrindinis buvo aspektas, į ką aš buvau susiorientavęs galvoje, nesužalo žmonių dar daugiau, nepakenkti jam. Taip. Ta prasme, okei, ateina žmogus, kažką nori susitvarkyti, ne, aš to nesutvarkau, bet aš nepadarau blogiau. Ir aš, nu, okei, varau su tokiu, žinai, nusiteikimu, varau su tokia intencija, kad aš taip darysiu, svarbu nepakenkt, o jau kaip bus, tai bus, žinai. Ir tu įsivaizduok, aš atvarau ir matau treneriai, ne, vyresni dirba ten po 10 metų, po 15 metų, kurie turėtų kvalifikacijos daug, turėtų gerai, žinai, išmanyti, ką daro, žmonėm padėt, ir aš matau, kaip jie dirba, ir aš suprantu, lemba, ne, aš geriau pamarysiu. Ta prasme, aš daugiau žinau negu jie, nes pas jos yra užsisenėjusios žinias, pas jos yra užsisenėję rusų laikų galbūt mokslai kažkokie, jie savęs nebetobulina, jie tiesiog ateina, ar aš ateičiau į fabriką dabar, ten nežinau, dėžės nešiot, ar aš ateinu į sporto salę treniruot žmonės. Atsistoja savo ir jau 5 metus tos pačius pratimus visiems duoda. Ir varo, pasiema savo tos pinigėlius, žinai, kiek už trefką pasiema. Ir stovi rankas sudėjo, žinai. Ir čia ne jaunimas, ta prasme, čia vyresni treneriai. Ir aš, sakau, pamatęs, tai supratau, blemo, aš daugiau žinau už jį, aš daugiau įsigilinęs, daugiau, žinai, mokslinių straipsnių kažkokių galbūt perskaitys, kas šiai dienai yra, žinai, ištirtas, va dabar, va, viskas šviežiai ir aš tai galiu panaudoti ir pritaikyti žmonėms, o jie dar pagal tos senos metodus ateina moteris 40 metų, jinai guli ant suolo ir spaudžia štangą. Ateina berniukas 6 metų ten vos ne, ar ten 8 metų, spaudžia štangą, žinai. Ateina vyras, spaudžia štangą. Nu tai tu, ta prasme, tu negali visų tų pačių pratimų skirti visiems iš eilės, nes galbūt vienas turi tenai su keliais problemų, kitas turi su nugara, galbūt jam reikia suaktyvuoti kažkokius raumenis. Tai, va, tame esmė, kad, va, pratesant tą temą, kad tu sakai, kad naujas, ką tik baigęs mokslus, ką tik baigęs kursus, jisai jau eina treniruoti. Jisai galbūt kartais bus dar geresnis už tą, kuris jau dirba ten 10 metų toj srity. Ja, nu čia yra, žinai, visada. Ir, ypač ir medicinų, irgi, žinom, lygiai tą patį situaciją. Aš turiu klientų, medikų, rimtų medikų, ir kalbu su jais, žinai, va, taip pat tos, sako, pas mus lygiai tas pats. Sėdi nuo rusų laikų, angliškai nemoka, nes visa info apie mediciną, viskas tik tai anglų kalba šiai dieną, lietuvių ten straipsnius, kaip supratau, ten gali net neskaityti, ką ten, žinai, Delfi, va, straipsnis, žinai, apie sveikatą. Nu, tai ten, žinai, susirink žolelius, susitrupink, įsivirk arbatos ir būsi sveikas, nu, ale, vos ne iki tokio lygio. Tai, sako, 50-60 metų, kurių ten į pensiją turėtų eit, bet jie vis dar, žinai, gerbiami gydytojai, bet, sako, sustoja laike, žinai. Ne visi, tikrai, ta prasme, čia gink dieve, negali, tai va, drėp, žinai, visų, yra ir tų pačių trenerių gerų, vyresnių ir panašiai, bet tokia situacija yra, nu tai čia lygiai bet kurią sferą paėmė. Taip, aš manau, tu labai teisingai, žinai, irgi čia pasakai dabar viską, bet žinai, visur yra pusė, gali, va, kaip tu, va, toks ateini, žinai, jaunas tenais,
ir darai viską su užsispyrimu, renki žinias, bandai nepakenkti ir taip toliau, o kitas ateis, o lengvas šaibas, davai, šia, iški marketingas save, pareklamuosiu ir eisiu padaryti, ir žinai, irgi sustoja tam tokiam tobulėjimui, nu mes labai gerai galim paimti, žinai, universitetu, žinai, kurie ten, pavyzdžiui, dabar yra IT, žinai. Tipo trendas, taip, kažkada ne? Buvo teisė, tenais vadyba, o dabar žinai atėjo IT, žinai, aš esu su tiek IT čiūrių, žinau, aš matai kažkaip nežinau, kad ten universe IT sferos dabar labai smarkiai, pilnos grupės, ne? Taip, ir esmė, kad, nu, prognozuoja, žinai, čia, kad IT labai kelti, dar kils jo, tai, ir esmė yra tokia, kad aš esu su tiek daug tokių nusivylusių tų studentų bendravus, kurie nu, tuoj pasima jau geros šaibos ateina, taip toliau, žinai. Bet sako, nu, man nepatinka, bet žinau, kad kyla, žinai. Ir va, iš va, tokios intencijos, ir, pavyzdžiui, aš turiu du palyginimus, pavyzdžiui, aš esu su labai pro lygio vieno įtyčkimu, mes tiesiog bendravom su juo, kalbėjom, ir sako, žiūrėk, aš ateinu į savivaldybę, kur tenais, ir kažkokias tam tikras, nežinau, bendrovės ir dabar ten paprasto lygio, o tokie tik tais baigia, žinai, dirba. Ateina, aš jiems šneku, žinai, tavo tatą. Nesusišnekam, nes iš vis nebeimprūvina savo žinių po studijų. Baigia studijas viskas, jo. O kad IT sfera kas pusę metų, tai va, naujos programos, visokie update, žinai. Jo, jo. Ir esmė tame, kad sako, nu aš pažiūriu į augą, okay, aš pažiūriu į savo. Nu jo, suprantu kodėl. O dabar esmė, žinai, nes sako, nu visiškai prasilenkia tie. Ir aš manau, čia visur tas yra, bet reikia būti sąmoningai, jeigu tu pabaigi, ta prasme, kažkokius kursus, universitetą, kolegiją, nesvarbu kokią mokyklą, ar tenais kažką gauni, ten tą papiriuką, tu turi iki gyvenimo galo improvint save. Kelčiai, nes kiekvieną, man, nesvarbu, man dabar sako žmonės, aš neturiu ten laiko tą paskaityti, tą padaryti. Jūs negalvokit apie tai, kad jums reikia valandą skirti, dvi valandas, tris, nors aš skiriu. Jūs pradėkit nuo 5 minučių, suformuokit įprastą, skaitykit kiekvieną dieną po 5 minutės, po 5. Taip. Paskui 7, ten galit 10 ir taip toliau jūs pamatysit, kaip jūs save pakelsit, kaip asmenybę, kaip žmogus, kaip jums pradės formuoti. Tai žiūrėkit, kam esmė yra, kad labai mažai žmonių žino, ko nori. Žiūrėk, kas į 5 minutės per dieną skaityti, ką man skaityti, man nieks neįdomu. Man neįdomu IT, man neįdomu sportas, man neįdomu, žinai, dar kažkokios kitos veiklos. Ir aš neturiu ką skaityti, man, žinai, tai va čia yra didžiausia bėda, žinai. Ir kaip tai atrast, kaip žmonėms atrast, žinai, save, ką jie nori veikti. Aš pamatau, žinai, tikrai, to prasme, savo tarpio galbūt, žinai, kažkokių žmonių, kur, nu, man neįdomu, sako. Tu čia varai, čia filmuoji kažką lakstai, pastovi neturi, ten minutės pavalgys, žinai, dar kažką, čia turi kreityvinti kažkokius projektus, reklamas, kalbėti, meetingai, dar kažkas, berankas. Sako, nu man tas neimponuoja, žinai, tai aš manau labai svarbu atrasti, žinai, tai kas iš tikrųjų tau patinka, bet jeigu tu neatrandi, kas tau patinka, tai čia patarimas nuo manęs, daryk bet ką. Tiesiog, bet ką, visiškai. Ir tu nežinai, prie ko tave prives ta veikla. Čia lygiai taip pat, kaip ir man, žinai, su tuo filmavimu, ką aš dabar darau. Aš niekada negalvau, kad aš, žinai, filmmakeris būsiu, kad aš čia, žinai, prisidėsiu prie kažkokių rimtesnių filmavimų. Aš net to nesiekiau, aš tiesiog bloginau, nes man tuo metu tai buvo įdomu, man tai patiko, bet kokia perspektyva būt blogeriu, žinai. Nu, tikrai nėra didelės perspektyvos ten pasiekti kažkokias aukštumas, galima pažiūrėti mūsų šių dienų, žinai, blogerius. Kas daugiausiai YouTube turi subscriberių, kas, nu, tikrai gerai prasimušė, tai Edvinas, ne, tas Vaidotas, kas ten dar iš tų, kas jau tikrai dideli kiekiai subscriberių. Aš nemanau, kad jie uždirbo iš to didelis pinigus. Ne. Prasme, tikrai ne. Nu, tai ne visą laiką turi būti visa intencija, žinai, į uždarbį, bet tiesiog daryti tai, kas tau šiai dienai patinka. Tau gal, jeigu tau šiai dienai patinka, žinai, ten, nežinau, mėgst koinės, tai tu tiesiog pabandyti. Iš to kažkas gausis. Galbūt tu pradėsi mėgst, žinai, kelnes ir paleisi savo ten mėgstų drabužių liniją kartu ten su kalinkinu, žinai. Nu, tai nieks nežino, kur tave nuvesti tavo veikla, kad ir kokia jinai kvaila galbūt atrodytų, žinai.
Taip, aš su tam, žinai, visiškai sutinku, dabar kažkaip, nežinau, savaitę užkrito, aš labai gervinę čia pradėjau žiūrėti. Nežinau, aš jau 3 metus sakau, bet tiesiog dabar visas jau mintis noriu čia išdėti gerą temą. Ja. Tai esmė tame, kad geris sako, kad tu realiai, va dabar baigimo gyvą, tu gali 10 metų nieko nedaryti, viską išbandyti, klysti, patirtis rinktis, nesvarbu ką. Ir tu vis tiek fucking būsi jaunas. Tu fucking būsi jaunas. Ir man, žinai, kad dar nepatinka, kad žmonės 25 metų, sako, aš senas. Čia yra kosmosas. Kai žiūriu geriai, sako, sako, blema, man ten kiek, dabar kiami vieni, kažkas tokio. Sako, blema, bet aš jaučiuosi, aš kaip vaikas, sako, aš degu. Sako, jisai sako, aš tik pradedu, man atrodo, kad jis jau čia jau pysiekė, pasiekė. O jisai sako, aš tik pradedu dar, žinokit, aš. Ir ta prasme, ir, na, tas man ir labai, man ir nemotyvuoja, bet mane įkvėpia. Aš motyvaciją apie šį kitaip žiūriu, bet mane įkvėpia tai, kad realiai mes, vat jauni, vat tokie, mes turim dar laiko, vat tie, žinai, kur jau susiformavo kiam, bam, šiam, ten 7 metų, jau resursas yra mažesnis. Ne, bet vis tiek, ta prasme, negali, žinai, nurašyti visko tam amžiui, ne, kiam, bam, metų. Ta prasme, vyrai tampa 40 metų šeimas, meta vaikus jau užaugintus, meta verslus, pradeda viską nuo nulio ir dar kartą tampa milijonieriai, žinai. Taip, bet žiūrėk, aš kokią turiu mintis, kodėl aš taip seku, žinai, dabar šitą, kad esmė yra tame, kad moksleiviai po 12 klasės, jie galvoja, aš turiu iš karto taip pasibaigti, nes nespėsiu padirbti čia, su tą darbo stažą kažkai gaut, va ten taip, ta ir ta ir ta, bet esmė, tu turi visą laiką, pavyzdžiui, mano sesė, jie dabar 34, jeigu neklystu, jinai sako, aš psichologiją noriu studijuoti. Per naują. Tai prasme, aš noriu eiti psichologiją, bet tu vat supranti, kad mes visi turim laiką ir ypač mes, tokie 18-mečiai, 19-mečiai, nu vat realiai aš gana iš savo perspektyvos kalbu, kad ir tu tas, nu kiek to metų? 27. Tai čia dar tu toks fucking jaunas, aš negaliu. Taip, čia su bet ko, aš pašneku, žinai, iš vyresnių žmonių, man paklausiu, žinai, kiek to metų, pasakau, oi, čia dar tik dabar, žinai, pradžia. Ir aš, blebu, aš jau ir tą veikiau, ir tą dariau, ir tam buvau, žinai, atrodo, belinkiek, bet iš tikrųjų, tai jo, nu, ta prasme, tu nežinai, kas bus prieš 2 metų. Aš ten, sakau, niekada neplanavau būti ten, kur dabar esu. Ir tiesiog tik tais gyvenimo kažkokie pasirinkimai mane atvedė ten, kur aš dabar esu, aš dėl to labai laimingas, džiaugiuosi. Ir tiesiog tu negali niekada planuoti per daug į ateitį, nes tu nežinai, kas iš to gausi. Tu gali, ta prasme, planuoti, žinai, mąstyti apie kažkokius veiksmus ir panašiai reikia, nes pats žinai, kad tu pats prisitrauki tai, ko nori, žinai, ir vienareikšmiškai tai pildosi, jeigu tu esi pats prieš save geras žmogus, niekam nekenki, tai vienareikšmiškai, žinai, viską turėsi, bet principas toksai, kad jo, nu, ką, vat, grįžtant prie to jaunolio, kuris ką tik baigė mokyklą ir nežino, jam nieks nepatinka, nieks neįdomu, geimai neįdomu, kiemas neįdomu, salė neįdomu, varyt padirbti į užsienį. Padirbti į užsienį, išvažiuot ir gerai fabrikėlį kokiam paskus žuvytę, žinai kokią. Aš tikrai vienreišmiškai rekomenduoju, nes pats lygiai tą patį padariau. Aš 11 klasėj. Aš metais vėliau pradėjau eiti į mokyklą ir 11 klasėje išvažiavau į Londoną. Visas tas hype'as buvo, visi Londonas, jie, ten milijonai, ten geras gyvenimas. Mano brolis jau nuo senai gyveno Londone, žinai. Ir aš nuvariau pas jį pagyventi, anglų kalbos visiškai nieko, nes mokykloje nelabai kaip mokiausi. Žodžiu, atvarau aš tenais, viskas nauja, viskas įdomu, neaišku kaip čia kas, o aš kaip tik atvariau iš to vakarėlio bumą, nes aš buvau pradėjęs trikint, tada sustabdžiau trikingo veiklą ir tada pradėjau belenkai tūsiu. Tai buvo čia tas etapas, kada ir parūkydavau, ir pagerdavau, ir pabaliavodavau, ir mane iš to tokio draugų rato, feikinio draugų rato, nors ten yra kompanija, ten yra nedraugai. Tie, kurie nori su tavim tiesiog savaitgalį pagerto, pirmadienį, antradienį visi išsiskirsti ir nieks net nieko ten bendro neturi. Tai žodžiu, iš to viso tokio, žinai, vakarėlių šėlsmo mane įmeta į Anglijos fabriką kartu su tais babais, ar kaip ir indais, su indais ir su lenkais. Ir aš toks lietuviukas, jaunas, 11-okas, vasarai atvariau padirbti, žinai. Ir ten sąlygos darbo yra tokios, kad
tu 8 arba 12 valandų stovi ant kojų, turi dvi pertraukas po vieną 15 minučių, kita tik 20, man atrodo, ir tu visą dieną darai tą patį veiksmą per tą patį metą. Dažutė paėmė, CD bagging toksai, aš ten dirbu. Įdedi kompaktus pastumį ir va tai va, stovi, ausinių negali klausyti, nes iš karto sako išsiim, nes čia tą negalima. Ten yra toks užėsys visą laiką, žinai varo, ir aplinkui tave lenkai, indai ir indas vadovas, kuris, aš dabar atsimenu jo veidą, tu įsivaizduok, ir atsimenu, kai jisai prieina ir ten sako, tu dabar ten eini, žinai, ir aš nuleidęs kalbą einu ir darau, nes jeigu aš nedarysiu, ateis kitas, kuris padarys, o aš eisiu namo ir neturėsiu nei pinigų, nieko, žinai. Ir aš toks per sukastus dantis, žinai, nuėjini, darai, tenais darai. Tai aš ten pusę metų prabuvau, mano jau prasidėjo 12 klasė, aš dar tenais buvau, ir man brolis sako, ne važiuok, sako, tai Lietuvoje, ką tu ten, tai Lietuvoje veiksi, ką tu ten darysi, sako. Ir aš atsimenu, ką tu ten, sako, tai Lietuvoje darysi, žinai. Ir aš priam galbūt darysiu, žinai, ir aš nežinau, ką darysiu, primės, kad tas toks jausmas, tai ką tu ten darysi, sako. Aš pasiėmiau tą namų mokymą. Pradėjau ten ne, kažkokius atsiskaitimus daryti, bet tai ten visi. Ir tada pradėjau čia Lietuvoje dirbti. Bet mane kas labiausiai ir motyvavo, ir iki dabar gal motyvuoja tas samdomas darbas, žinai. Tas toksai, kur nuo 8 iki 5 ir tau su pirštu rodo kažkas. Va dabar paimk šitą, nunešk tenai. Aš darbo nebijau, aš tikrai darbo nebijau. Aš galiu atiduoti jėgas, galiu tampyti dėžės, ką reikia. Bet vardant to, kam aš matau prasme, žinai. Jeigu aš nematau prasmės, aš man nekyla, žinai, rankos. Tai čia visose situacijose. Tai man reikia matyti visur prasmę, bet jeigu aš matau, kad aš tiesiog uždirbinėju kažkam kitam pinigus ir naudoju, parduodu savo laiką už ant grašius, žinai, kažkokius, manęs tai neveža, nevelka ir aš to tiesiog negaliu daryti. Tai vat, tu ir tada pasirinkti. Tai vat, grįžtant prie to, žinai, ką jaunoliu daryti, nuvaryk biškį, suprasi, ką reiškia tas darbas, suprasi, ką reiškia biškutį per šonus gauti, ne, nuo gyvenimo, kada truputėlį atsisėdė ant savo užpakalio ir supranti, kad ten tie euriukai, svariukai, žuvis kutant, ne iš dangaus krenta, žinai, ir viskas, ir kokia motyvacija. Čia nėra motyvacijos, čia tiesiog arba darai, arba nedarai. Nedarai bus taip. Jeigu darai, bus taip, ką renkiesi, žinai, renkiesi daryti, žinai, nes visi mes žinom, ką mes turim daryti. Na, ta prasme, tu, žinai, tu gali sakyti, aš nežinau, kas man patinka, nežinau, bet visi mes žinom, kad mes turim, jeigu darysim tokius veiksmus, kažkas gausis, žinai, nesvarbu kas, okei, eik samdomą darbą, pasiimk patirtį kažkokį, išmok kažkokių dalykų, gilinkis, daryk taip, kaip tau daryt, žinai, aš šitą dalyką irgi, gal net nesenai supratau, viską daryk taip, kaip darai savo, daryk va, visus darbus taip, viskas, tu nesustabdomas, tu gali atkiauri viską, žinai, bet jeigu tu taip, ai, čia patingėsiu, čia šitą, ai, nedarysiu, viskas, ta prasme, nu, rezultatas iš karto kitas, žinai, tai va, jeigu gribėsi, jeigu kapoji, žinai, tai viskas bus okei, tai va, aš vienreiškiškai, va, jaunimui tą norėčiau parekomenduot, padaryti ir tikrai kiekvienas, manau, pajaus, kad nori geresnį gyvenimą. Taip, aš tai visiškai sutinku su tavim. Nu, tavo, žinai, palinkėjimas, žinai, varyti iš Lietuvos. Mano, tai, žinai, aš man per... Nu, ta prasme, Lietuvos, aš nesakau, kad išvažiuot visam laikui. Ne, ne. Nu, važiuot, piškutį pabūt, apsižiūrėt, žinai, kaip viskas vyksta, žinai. Nes... Aš pats jau, man kiek dabar, nu, nesenai čia su jo, ką tik 19 metų, ar aš žinau, kad esu tiek šutinių darbų dirbęs, kad žinotum. Ir po paskutinio darbo, žinai, tai buvo McDonald's. O, klasika, ne? Bet žinok, aš taip pat, jeigu atvirai, tai žinai, man taip prisidėjo prie mano tam tikrų minčių, nes aš jau pažinau visą McDonald'o infrastruktūrą, kaip jie viskas daro. Šiaip įdomu, man dažnai vertė pačiam. Toksai mechanizmas. Jo, jo, bet aš šiaip visur ten dėdavau, bet man kur labai daug experience, man aš, pažiūrėjau, kavas darydavau, man tai būdavo faina, makafe, žinai, jeigu žinai, tai man būdavo, žinai, gan faina, bet už, taip, gražiai sakant, nesakysiu, bet aš esmė, kad už pizdavo, ta prasme, taip normaliai, kad dirbiu 8 valandas ir be persimų ir pagal tokias, tuos standartus. Jo, ten nieko iš šono negalėt padaryti, jokios kūrybos, tu arba taip, arba nieko nedaryk, žinai.
Jo, ir aš žinai, aš dabar, nu, kai dvasinio dalykos tam tikrus darau, aš pamačiau, kad pas mane tam tikra kūryba per tam tikras praktikas yra taip užsiliepta, nors pagal mano, pavyzdžiui, ten rankas, tam tikrus dalykus, pas mane kūryba yra vienas iš dominuojančių dalykų, bet nuo va, tų visokių sistemų, tų darbų, tai tau yra taip pat bukinta mano kūryba, kad plemo, kai visada esi tokius rėmus, niekaip ne, negali pasisukti, žinai, nes nėra tokios, žinai, laisvimo, o man gyvena visada, žinai, aš tiek iš kovos menų, tiek iš, nu, to sporto, aš supanu, kad tu turi būti laisvas, atsipalaidavę, žinai, va, va tas dalykas, ir jo, dabar po truputį atsigauna viskas, jau matosi, kad... Jo, tai tu dabar nuėk pasiimk, ta prasme, nežinau, žmogų iš bet kokios tokios sferos, kuris dirba tą techninį darbą. Bet aš nekalbu apie jaunimą, galbūt jaunimas ten sėdi kasuose, ten Maksimas ir panašiai. Gal tiesiog tai yra laikina stotelė, viskas yra čia, užsidirbs ten tų pinigų, ten galbūt kažkokius kursus praeis ir pradės dirbti tai, ką iš tikrųjų nori. Viskas ok, bet tie žmonės, kurie dirba tenais 10-20 metų, tą patį per tą patį, apie kelionės į užsienį ten iš vis nešneku, žinai. Nu, sunku žmonėm tikrai, žinai. Iš Maksimos, žinai, algos, nebūtinai Maksimos, sorry, Maksimos, žinai, iš jų algų ten kažką tai keliauti, kažką pamatyti pasaulį, suvokti tai, kad mes dabar sėdim čia Naikaune, o ten Himalajų kalnuose dabar, žinai, realis kažkur praskrido ir sukrankštė, žinai, taip kaip ten per 500 metų ten kartą, nu, čia kaip pavyzdys, sunku suvokti, nes tu čia va, tu užsidaręs, kur dabar esi, žinai, tu dabar matai šitą sienas, tu matai šitą savo ten draugą, matai šitą savo darbo vietą ir viskas, žinai. Tai vat žmonėms truputėlį tą nusiimt, žinai, tos kaip pasarklius čia, žinai, tie tokie būna uždėti, būtų gerai, vienreikšmiškai. Tai tiesiog, tu įsivaizduok grįžti dabar moteris namo, ne, iš tokio techninio darbo, pasiema molbertą ir pradeda tapyti, žinai. Tai. Tai jau tai būtų žingsnis į pusę, kuri truputėlį smegenų pusrutulius pradėtų krūtinti, žinai, galbūt kitaip negu visą laiką. Tai aš manau, šitas dalykas ir yra labai reikalingas. Dėl to man filmavimas ir patinka, nes tu kiekvieną dieną varai kažkur kitur filmuot ir tu nežinai, kas bus, žinai. Tu nuvarėjai vieną kartą, aš filmavau operaciniai, ta prasme, su full apranga, su ten galvos viskai prie mano akių, ta prasme, darė kelių menisko operaciją, žinai. Tai, nu, ne kiekvieną dieną, žinai, pabūsi tokio aplinko ir ne kiekvieną dieną pamatysi iš vidaus, žinai, kaip ten viskas vyksta. Kitą dieną tu varai galbūt ten, nežinau, nagų lakavimo kažkokias, tas neprocedūras, nu, patys, žinai, promotionų klipą daryti. Ir tu apie kiekvieną, žinai, nišą po truputėlį pamatai. Šiandien aš buvau galintos fabrike, kur, ta prasme, žmonės dirba, pakuoja grikius, siunčia į Ameriką, į, nu, belen kokias, žinai, šalis. Ir tu matai ten irgi, ta prasme, mechanizmas, belen kokio dydžio. Tu kiekvieną dieną kažkur tai turbūnė, tai man, žinai, ta žiauriai patinka ir tu nesi nepriklausomas, žinai. Tai va, fan dirbti visur. Tai ką manai apie kanapės? Blema, žinok, pat šitą reikalą, tu turėjo minėję apie rūkimą kanapę, ar naudojimą kaip aliejuką kanapę? Apie mane kalbu šiaip apie bu, žinai, nu, aš kalbu ir galbūt ir apie tą patį kanapių panaudojimą, žinai, tiek sveikatai, tiek, žinai, savo minčių kaip generatorių, ir taip pat kaip ir sveikatingumą, žinai, ten aliejuką ir taip toliau. Žiūrėk, kalbant apie tą perspektyvą kanapės kaip sveikatos, kažkokie dalyką, aliejuką, arbatėlę, nežinau, kokiam tam formom tai būna, aš pas nenaudoju. Nieko aš prieš neturiu, tai čia ar ten kažkokia lietuviška žolelė tu paimsi ir iš jos išspausi ant tą aliejų, ar tu paimsi kanapio aliejų ir išspausi, ta prasme, jeigu tai yra ištirta ir tai turi kažkokių teigiamų aspektų žmogaus, žinai, kūnui, tai yra tikrai viskas ok, ir aš prieš tą, nu, 100% už, žinai. Kalbant apie kanapių rūkimą, kaip narkotinės medžiagos, ne, man, aš nesu už, žinai. Aš nesu už, dėl to, kad aš matau, kad tai truputėlį numuša nuo tikslo žmonės. Ta prasme, tu tikrai esu buvęs tam rate, esu matęs, kaip visą tai vyksta ir panašiai. Tai tu, žiūrėk, tu dirbi visą dieną, ne, tą patį tenais fabrikėlį darbą, taip, grįžti namo, susisuki savo džiantuką, parūkai tą džiantuką, tada pavalgai skaniai kaip visą laiką, tada pažaidi su Xbox'u,
kas dažniausiai klasika, ir eini megodžinai. Ir tai va kiekvieną dieną. Tu parūkai, tai tavo dienos kažkoks apdovanojimas, ne? Dažnai būna. Aš nežinau, kad ten galbūt kas ten rūko į metus vieną kartą, žinai. Bet aš kalbu, pavyzdžiui, apie, va dabar kalbėkime apie tą sąmoningą, žinai, nes ten kiekvieną dieną aš irgi nesu už, bet aš pas kaip kanapė, aš matau labai didelių perspektyvų, žinai, kaip tam tikrų idėjų generatorių, jeigu tai nėra kiekvieną dieną, žinai, apamai, kaip ir sveikatingumas. Ir šiaip, suvartojimas, kaip rūkimas, man nėra primtiniausias, nes nu vis dėlto dūmai čia tas pats kaip yra, žinai, cigaretė. Ja. Bet žinai, jeigu ten per maistą, per tam tikrus kitus suvartojimus, ja, būdus, tai keksiukai ten, sviestai, visokie ir panašiai. Nu jo, žinau, kad ten yra ten to išskiriamų medžiagų, kuri ten yra veiklioji ta medžiaga ir panašiai. Bet jeigu tai veikia taip pat kaip rūkimas, ane? Nu, principe, tai aš manau, kad tai yra stabdis mūsų. Aš matau tai kaip stabdį didesnį negu kažkokį generavimo variklį, ne? Nes mes kaip tik prieš porą dienų važiavom čia su kolega iš Vilniaus ir kažkaip kalbėjom apie legalizavimą Lietuvoje, ne? Ir būtent, kad, nu, rūkytų žmonės, pirktų, rūkytų, ten, nežinau, darytų bet ką ir vartotų, tai mes lietuviai neturim saiko. Mes neturim lietuviai saiko. Tu dabar įsivaizduok, legalizuoja pas mus kanapės, nueini čia kažkokie weed shopai, tu atsisėdi rūkai, visiškai viskas free, ne, ir panašiai. Ok, mes į biudžetą surinksim daug pinigų, nes galbūt tas šešėlis išeis, žinai, viskas taps legalu, mes visi tipo pirksim ten su jau su PVM uždėtų, žinai, ir panašiai, bet mes neturim saiko ir mes daužysim. Mes daužysim baisiai. Užduodu klausimą, geriau, kad PVZ paimkime artimasis tavo ar kažkas geriau rūkytų tabaką, cigaretę ar vis dėlto kanapę. Geriau nei to nerūkytų. Bet pasirinkimas. Viena blemba, žinok, aš sakau, aš nesu stipriausias šitoj temai, nesu įsigilinęs į sveikatingumo perspektyvą rūkime kanapių, man sunku apie tai kalbėt, bet tu dabar atsidėtum čia parūkytum, ne, padėtum cigaretį, mes tada jums toliau šnekėtum. Taip. Kaip ir niekas nepasikeitė. O tu parūkytum dabar džiojantą gerą, tu atai, žinai, sėdėtum. Jo, bet žinai, nu žiūrint, kaip tu rūkai, žinai, yra. Ne, aišku, ta prasme, tai vat aš apie ką ir kalbu, kad jeigu tu parūkytum taip, kad manęs, man, aš tai to nepajaučiau, kad tu parūkėjai, ne, galbūt tu ten iš vis, vat, dar labiau atsigautum ir tau nuo to būtų taip. Tik tais dar smagiau, žinai. Tai viskas ok, jeigu, man, jeigu aš to nepajaučiu, kad tu tai padarėjai, manęs tai neįtakoja, manęs tai neliečia, man tai yra nesvarbu. Tada būtų man lygus, ne? Tik tais nuo kanapio aš nežinau, kiek tu smirdėsi, žinai. Nuo cigarečių žinau, kad tu smirdėsi, man tai nepatiks. Nuo kanapio, jeigu tu nesmirdėsi, tada tu rūki kanapės, žinai. Taip. Bet jeigu aš, tarkim, tu parūkysi ir aš jausiu, kad tu esi parūkęs, aš su tavimi apie verslo reikalus nelabai norėčiau kalbėti. Nu, ta prasme, mes apie kažkokios, ok, idėjų generavimas, kreityvas, menas ir panašiai. Jeigu tau tai padeda, galbūt, nu, galbūt ir gerai, bet gal tau po metų jau nebeužteks kanapį. Gal tau jau reikės LSD, žinai. Gal tau po dar dviejų metų neužteks mikrodozio LSD. Galbūt tau reikės normalių LSD dozių, nes tu jau būsi pradėjęs, žinai, savo kažkokią veiklą, kuri tave atvedė, kurioje tu atėjai tik tais per tą, žinai, tai yra stimulantas, tai yra, jeigu tu neišnaudoji savo potencialo be nieko, žinai, ir tu pradedi save boostinti, tai čia kaip privorkautas, sąjai, žinai, tu išgirbi vieną dieną privorkautą, tu geras workoutas, čia viskas įsipūtęs, žiauriai, fainai, gerai, žinai, antrą dieną, trečią dieną, mėnesį, du, pagėri kiekvieną trefkę privorkautą ir tu pys padėti privorkautą, baigės privorkautas, nebeturi privorkautą. Tu į salę nebenori, ei, tu tiesiog sėdi. Ja, turi privorkautą, gali pasiimti salę, man duosi, žinai, vieną skupą. Bet tai paskambinė draugelio. Nu, aš žinai, čia ne kiekvienam, čia tikrai, ta prasme, viskas, žinai, proto ribose ir panašiai, bet, nu, tu supranti, kad intencijos tame yra. Tai tas tai yra, žinai, bet čia labiau, kur dabar tu pakalbėjai, tai yra, žinai,
tam tikrą priklausomybę ir savo stimuliavimas vos, žinai, ne kiekvieną dieną. Yeah. Tu pats pažiūrėk, labai gerai iš sporto, žinai, privorkauti, jeigu kiekvieną trepkę varys, tau vis dozė reikės, ta prasme, didinti tas pats, žinai, tenai savo kūną, kai rengi, sportuoji su vienu krūviu, paskui nebeužtenka, kad augtų, ten kažką tau reikia didinti, tai vat lygiai tas pats, bet pažiūrėk, jeigu tu paimtume sportą labai geras, pavyzdžiui, padarai per vieną trepkę tam tikrą krūvį, žinai, nesportuok savaitę, padarysi vėl, nu, tau taip pat, žinai, realiai, nu, kaip ir nereikės, kad tu augtum realiai, nu, ta prasme, o jeigu darytum kiekvieną dieną tą patį, per 7 dienas tavo taip gerai organizmas priprastų, kad tau jau tą 8 dieną tau reiktų dar, žinai, kad čia, nu, žinai, čia dabar labai primityviai pasakiau, bet realiai pagal tą schemą, tas pats, žinai, tenais paimkime pirmą puoduką tenais arbatos, išgeriu su vienu cukraus tenais skupu, žinai, nu, okei, zaibys, po mėnesio tavo 2 reikia, nes su to saldumo nebe taip jautinės tavo receptoriai atbunka, žinai, tai realiai, bet jeigu tu saikingai tą darai ir, žinai, suprotu, aš nesakau, kad, žinai, reikia kanapės ten kiekvieną dieną rungtyti, aš irgi tokio visiškai nepalaikau, bet tiesiog, žinai, tas balance. Nu, matai, sakau, kame yra didžiausia bėda, kad mes čia neturim saiko jausmo Lietuvoje. Yeah. Neturim saiko jausmo, kalbant žiūrėk dabar apie tą patį Prancūziją, Italiją, na, prie maisto vynelį visi mėgaujasi vieną taurę, išgeria gero vyno, ten kur taurė kainuoja 20 eurų, žinai, ir panašiai. Okei, galbūt jau pas mus ir yra tokių žmonių, kurie taip gali, ne? Bet dažnu atveju, kai būna savaitgalį prie maisto vieną taurę, tai bet šiek kiek čia, įmam tą bonką, žinai, pasiemam bonką, žiūrėk, jau dažavų vakarė, žinai, šoka. Nu, ta prasme, čia, sakau, pas mus žmonės sunkiai dar randa stabdžius, nes pas mus nėra tos kultūros, žinai, vartojimo, naudojimo kultūros. Tai aš sakau, jeigu dabar pas mus legalizuotų žolę, aš nemanau, kad būtų kažkoks krachas ir čia Lietuvos nebeliktų ant šitos žemės, bet man atrodo, man būtų lengviau, nes būtų mažesnė konkurencija visuose sektoriuose, nes visi būtų užmygę, žinai. Nu, ta prasme, tu galėtum tiesiog blaivių protų, tu galėtum eiti tiesiai, kelvai, duris. Taip pat kaip ir aš dirbau naktiniam klube, aš negėriau alkoholio ir aš jaučiau, kad aš, ta prasme, juos galiu valdyti, vas, nežinai. Nes girta tauta yra lengvai valdoma tauta. Kaip tu galvoji, dėl ko pas mus alkoholio tokio problemo? Aš žiūrėk, dabar nueinu į parduotuvę. Žiūriu, ta prasme, tu įeini tik į parduotuvę iš karto alkoholio skyrius, bum! Ir taip su drauge kažkada įdinėjom ir pasižiūriu, žinai, į skyrių ir ten kainos, žinai, ten 0,7, ten degtinė kažkokia, ten ozonė, ne ozonė, ten 6 eurai, 7 eurai, pusę litro, tai aš įsivaizduoju, pasiimčiau dabar tą 6 eurus, ne, bonką, įkalčiau, viskas, man autai, aš ta prasme, manęs nebėra, sakau, draugai, žiūrėk, sakau, mes esam per žingsnį, mes esam 7 eurai nuo gero vakaro, žinai, nu, kas žmonių logikoje yra, 7 eurai nuo gero šiandienos vakaro, ir mes pamirštam apie problemas, mes pamirštam apie tai, kad reikia mokėti mokesčius, mes pamirštam apie tai, kad mums reikia uždirbti pinigų, žinai, ant kitų kažkokių dalykų, mes užmirštam, kad tenais kažkur tai Amerikoje hebra dabar, žinai, vaikšto po palmės, o mes čia turim Lietuvoje sėdėti, žinai, ir parintis dėl lietaus, ir dėl žieminių padangų, mes tiesiog tai nutrinam, ir šiandien turim gerą vakarą, nes mes esam, žinai, užsvaiginti to gėrimo už 7 eurus. Tai yra pat lengviausias būdas, žinai, pabėgti nuo tų problemų ir aš, žinai, aš neteisinu, bet, nu, blema, per daug lengvai prieinamas dalykas, žinai, dėl to žmonės to ir naudojasi. Manai, yra nužmogėjimas už pusę gramų skirti keletą metų laisvės atėmimo? Nu, už pusę gramų? Nu, ten nežinau tiksliai, bet žinau, kad už pusę gramų gali sėsti. Blema, čia stipru, tikrai, ta prasme, nes, žiūrėk, tarkim, rajonas, ne, paimkim ten bet kokį, nežinau, šančiai, aš pats jau šančiai. A, ne? Jo, tu žinai šančius? Tai aš Kaune 3 metus pragyvenę, aš žaliapė, nežinau, aš Kauną nebogai pažįstu. Tai dabar, žiūrėk, bachurėlis, ne, su hebrytė savo, galbūt jis tai fainas bičiukas, jisai ten kažką veikia, žaidžia tą patį futbolą, groja gitarą namie, smagiai leidžia laiką, viskas yra good. Ir jo hebrytė sako, blema, čia turim, žinai, žalytės, gal davai parūkom, trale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 l
jisai, nu, kaip tu ir sakėjai, tu dėl panos, apsirūkiai pusė cigaretės. Tai tas bičiukas dėl hebros, jisai gali padaryti dar daugiau. Ir aš įsivaizduoju, kad
ir kalėjime sėdė žmonių, kurie norėjo dėl Hebros kažkam kažką įrodyti, padarė nusikaltimą ir dabar ten sėdė. Tai lygiai taip pat tas bachriukas dėl Hebros nubėgo paimti ant tą pusę gramų žolės, kad visi kartu parūkytų ir jį pagavo ir jis sėdė tenais metam dviem, o tas sėdimas yra jo gyvenimo galbūt nuosprendis, jisai bus sugadintas visam gyvenimui, jo psichika, jo savivertė ir panašiai, ne? Visi žino, nu ne visi žino, bet visi įsivaizduoja, kiek ten yra baisu, ne, kalėjime. Tai aš manau, čia yra tikrai per baisu, na prasme, per daug. Aš tokiu atveju gerai, piniginės baudos, viskas good. Reikėtų metų sėdimai, ne, kažkokie, manau, turėtų tikrai nuo didesnį kiekio. O kada tu jau žinai, kad jisai dylina, žinai? Tai, nu, to aš nejo, jeigu ten kažkaip veža ten bent 100 gramų, nu, aš nežinau, bet esmė, nu, tikrai, kad ten ne už pusę, ne už gramą, jo, čia kosmos. Ne, čia tikrai, dėl šito tai vienareikšmiškai. Plius kanapė yra iš mūsų gamtos, kaip tu, nu, man čia yra kosmos. Ne, tai ir kokainas iš mūsų gamtos. Nu, tai, bet esmė, kad, nu, bet vis tiek. Grybai iš mūsų gamtos, žinai, nu, tipo, tu kaip gali tą mūsų gamtos pateisinti. Bet žiūrėk, vėl kitas reikalas. Mes, kada pradėjom kalbėti apie kanapės, tu manęs paklausi to klausimo. Norėčiau tą, kad tas kanapės, kurias Hebra rūko, ne, norėčiau, kad paimtų kažkas ir ištirtų ir pasakytų, kiek ten yra kanapės, taip, ir kiek ten yra acetono, kiek ten yra dar kokio šūdo, žinai, pridėta. Nes grynų kanapių čia Lietuvoj Hebra, nu, nelabai jūs gausit. Aš ten pats auginį. Nu, tai ne ten pats auginį, jo, bet ir tai ten, jeigu pats auginį, tai turbūt jos netokios ir veiksmingos, žinai, būna. Tai jo, tai sunkiai, tikrai, manau, rasi gerą produktą, kuris jau čia iš tikrųjų tas, apie kurį, žiūrėk, tarkim, kaip eina kalba, mes už kanapės, jie, davai čia legalizuokit, mums bus faina, žinai, tipo, visiems bus čia faina. Aš manau, kad tie žmonės, kurie taip kalba, jie turbūt net tos iš tikrųjų pure produkto nelabai ir bandė, žinai, nes jie kalba, mes už tą cheminę sudėtį, kurioje yra išmozotos tos kanapės, vos nežinai. Nu, aš taip manau, čia mano asmeninė nuomonė. Galbūt, žinai, Hebra, ai, tu čia neapsiskaitęs, tu čia nežinai, kaip čia viskas daroma ir panašiai. Taip, aš esu neapsiskaitęs šitam klausimė, nes manęs tai neįtakoja, man tai yra neįdomu ir manęs tai neliečia iš esmės, žinai. Taip. Nu ką, pačiai pabaigai turiu dar porą klausimų, visada čia toks, mano jau kaip tradiciniai tapė pas mane podcastą. Tai įsivaizduok, yra mergaitė, berniukas, jų atmintis yra ištrinta ir realiai tu esi tas žmogus, kuris kažką jiems pasakys ir tos mergaitės ir to berniukų gyvenimo tu įtakosi su savo žodžiu, su savo mintim, su savo tam tikrom galbūt programom įdėktom. Ką tu jiems pasakai? Pradėkime nuo to, ko aš jiems nesakau. Ko aš jiems nesakau. Aš nesakau, kad... Ok, nu ką, pačiai pabaigai, tai norėčiau nuo savo remėjų, nuo žaliosios dėžutės, pirmiausia, tau čia duoti arbatėlę, tokių čia saldainiukų, išbandysi, paragausi būtinai. Arbatėlę rūkamą ir dar? Galėsi susukti. Ir antra dovanėlė, tai išaudėte, kad aš kas auti knygą nemokamą gauni, galėsi vėl kokią pasimti, aš tau atsiūsiu koduką ir galėsi pasimti kokią norėsi. Žiauri, gerai. Ir pačiai pabaigai visada palinkiu kažką savo pašnekovui, tai realiai visada palinkiu tai sveikatos. Kodėl sveikatos, tai be sveikatos nebūtum nuveikęs tų darbų, ką dabar esi nuveikęs, ir be sveikatos nuveiksiu tų darbų, kuriuos dar gali nuveikti. Ir mano antras palinkėjimas, tai... Darai dabar savo tam tikrą veiklą, vis tiek yra aktyvus social media, pritraukia tam tikrus žmonės, gal duodi patarimus, galbūt ir treniruoja tam tikrus žmonės, tiesiog pritrauk prie savęs tam tikrus žmonės, kurie nori tavęs klausyti, kurie nori tave išgirsti, kad jų būtų kuo daugiau, nes tai žmonėmis, kurie apsupa tave, jie yra be galo vertingi iš tikrųjų. Kodėl? Nes galbūt tu esi kažką daugiau nuveikęs, arba kaip tik jie yra kažką daugiau nuveikę. Ir jeigu tu esi kažką daugiau nuveikęs, tu jiems gali kažką duoti. O jeigu jie yra kažką nuveikę, jie tau kažką gali duoti. Turim Hebra dalintis, turim dalintis žiniom, gerom emocijom, šypsanam ir manau viskas bus gerai, ne? Nu ką, ačiū, kad atėjai. Ačiū, buvo smagu labai. Man irgi. Sėkmės jums. Iki.